Ne, akauntas sukurtas gegužę ar kada. Jis pradėjo žaisti šiandien. Šiandien. Šitas žmogus šiandien feistą pradėjo žaisti. Ir jau sužaidė 12 ar 10 gėjimus. Tiesiog čia žaidžia, matau visą parą toks vaizdas. Fantastika. Lavinu, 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 lavinu. Smagu dustą matyti, kuris jau šiaip išimtas yra, bet vat feistę dar įduoda. Man tai visai smagu. Go lower, lower to mid, guys. I flash mid free. Take bomb. Bet ar tau reikia jo, Juliu? Ar tau reikia 12 brandolių procesoriaus? Ką tu veiki gyvenime? Go. Nes gaminges nėra net kažkas labai epic. Tau geriau pasimti tą, kaip svadinas. Tau geriau pasimti penktos kartos kokį. Jeigu sakysi streaminsi, tai irgi tau jo nereikia. Streamingę per vaizduškę streamina visi. Visi naudoja Nvidia, tipo encoderį, kuris žymiai našesnis, geresnis. Guys, buy deagle, I buy one scout. Play slow. Ach, jo, aš žaisiu su Galilu. Kokį deagle, blėt. Mes galim normaliai pirkt, normaliai. Normaliai apsipirkt. Tik pasidėjom bombą ar kažką aš praleidau, pasikeitė taktikos. Pizda prabėgant piso. There's M4 in the short. Jis mano, CBB. Kodėl dustas išimtas? Nežinau, manęs neklausk. Kodėl dustą išėmė, aš nežinau. Tiesiog. CSO kūrėjai išėmė. Velvas nusprendė, kad pakeis jį su Anubiu, kuris, sakyčiau, yra naujas mapas, bet ne, jau 2 metai Anubiu, jeigu neklystu. Tai aš spėjau dustą perdarnės, jis kaip klasikinis mapas, perdarnės, updatins ir... Okay, I plan for short. O tuo tarpu mes turėsim gan, nu, modernų šviežią pūlą. Koks tau levelis? Armandai pas mane streamo pavadinime ir visur visai bendrai paskelbta, kad level 4 dalykai. Šiandien streamo tema yra level 4 ir tu klausi, koks mano levelis. Level 4, žinok. Toks kokiu ir aš clickbaitinu, gal kai kurie esat nustebę, tipo... Kad aš esu level 4, gal seniai nežiūrėjote ar kažką, tai... Bet... Ne, mes jau 5 kartus buvom level 4, čia super old news. Žiūrėk, 2 bičius pagavau tiesiog su išjungtu garsu. O, 3 pagavau bičius. What the fuck, aš išdarinėjau. Jau matau, žmonės vis labiau pereina. Pereina į šitas semkes. Sako, Mintaras, kur sureliai? Nežinau, šiandien buvau parduotuvėje, nenusipirkau surelių. Nusipirkau varškės, bet surelių nepirkau. Dors. Purple, bro. Man atrodo, aš tiek surelio atsivalgiau anksčiau, kad manęs jie net... Nice. Jau nelabai ir traukė, ir domino. Bandau iškart plantinti. Jie nebando? They're saving, I think. Yeah. Sako, polso surelė chujenė. Ne, not sure. Not sure. Kas čia buvo? Kodėl mes numirėm? Lol. Karočiai, jasna. Šiaip aš tą teoriją išpiečiau, aš surelius daugiausiai valgiau, kaip pas tėvus gyvenau. Ir kaip tas mimas gimė, jeigu nežinot mano surelių mimo meilės, tai tiesiog aš jų daug valgydavau anksčiau, kai Twitch'e buvau dar YouTube'e, bet kai aš pas tėvus gyvenau. Ir mano mama tiesiog nežinau, kaip jūsų, kas dar su tėvais gyvenat, jinai visada, kada eina į parduotuvę, jinai įlenda pro duris ir sakytau, Andriu, ko norėsi, Andriu, ką paimt. Ir asmeniškai mane tai nervuodavo, tipo, aš nieko, jeigu aš kažko norėsiu, aš jau pisiu tai 2 dienas protą apie tai, kad aš kažko noriu valgyti ar kažkokio patiekalo ar maisto. Tai surelis man buvo tas atmazas, jeigu mama atbėga Andriu, ko norėsi, ir aš fucking žaidžiu ten kažką ar panašiai, ar su draugu, aš tiesiog sakydavau, surelį, paimk surelį, paimk surelį, paimk surelį. Ir va taip tas mimas ir gimė. Realiai, tai nėra kažkoks, kad aš dievinau surelius, ten fucking nuo jų alpdavau, ten valgydavau 10. Ne, tiesiog šitas mimas gimė nuo to, kad aš tiesiog visą pasiūsdavau mamą paimt man, tipo, surelių, kai aš gamindavau. Ir tas pats su streamais būdavo ar kažką, tai po to tiek tų surelių man prisikaupė, kad po to žmonės per streamus visą mane matydavau su sureliais. Toks vaizdas, kad jeigu va aš nežaidžiu, biškį atsipalaidavau, komanda mano jau nelaimi, viskas, tipo... Niekas daugiau matau fragų negaunu. Tiesiog man reikia solo carry, žinai, klasika, karočia. O man vakar po tinklinio rankas skauda, blėt, su pečius, tipo. Nes aš gan retai dabar sportuoju, vakar pažaidžiau, tai... Man bičiai... Mirė pečiai. Eik tu, na, kaip tas avapiris žaidžia. Pizdakė, bro. Aš neturiu komentarų. Avapiris 4 skillus tik ką gavo.
Koks jau čia akauntėlis, pažiūrim. 12 game'as. Bet kas galvoja dabar, a, site apginė, tas avaperis. Tiksliau, ne 12, bet 13 game'as jo face'te yra. 13, saka. Ne, akauntas sukurtas gegužė, ar kada. Jis pradėjo žaisti šiandien. Šiandien. Šitas žmogus šiandien face'tą pradėjo žaisti. Ir jau sužaidė 12 ar 10 game'us. Tiesiog čia žaidžia, matau, visą parą toks vaizdas. Fantastika. Lavinu. Streaming, nestreaminės, žaist, nežaidęs. Nieko tai nepakeis. Jo, iškikinkit mane. Please, guys. Tipo, kick me, nahu, jūs nieko nepadarot be manęs, tai aš mielai nežaisčiau. Koks skirtumas, greičiau propisit ir būsit laimingi. Gaidžiai. Bus tenais, bičios. Dar geriau. Kai granata gera, eina savo. Kai granata gera, moka granatą, kurį peršoka į šortą tiesiai iš CT. Vis dar nieks nepalošia. Vis dar nieks negali gauti kilo. Absoliučiai nieks nežaidžia. I don't get it. Kam jūs prisijungėt į game'ą, blėt? Kažkur nuspėjo. Žiūrėk, vienas nuėjo į longą, tiesiog mirė. Kitas, man atrodo, čia į midą išbėgo, mirė. Aš nieko nesuprantu. Tai va, čia tas, kur 13 game'ą žaidžia, kur šiandien face'tą pradėjo žaisti tik tais su švariu akantu. Jį tai reikia reportinti tikrai, nes aš matau ir jo Steam'as švarus. Jo, 77 valandos. 70 čia vat, nuostabybiškai. Tubi. Nice. Nu va. Guys, we play 2B, 1 mid and 2A. We can take long every round. We didn't ever take... In life along. Mes niekad longo nepaėmėm, niekad. Jie visada nusimeta gražiai moltus ir laiko avaperieną. Mes niekad longo. Kodėl mes šitą taktiką renkamės? Kodėl? Why the fuck? Va, vėl mirė, vėl moltas ir... What the fuck? Kas jo galvoj yra, aš nesuprantu. Mes niekad, nie karto. Per visą beveik pirmą pusę. Čia blogiausias pasiūlymas ever. Jesus Christ. Ir visi paklausė kaip tiesiog bežionės kažkokios. Čia dar, hebra, čia premiumas. Hebra, kas čia vyksta, žmonės moka babkes? Kiekvieną mėnesį. Kad tokį šūdą malt. Pat man nureikia. Ne, čia vat. Gražus crossfire'as. Va čia tas, kur tik apibūdinau tą cancerį. Su 100 game'u, kur nuo vasario mėnesio nežaidė, vat vakar grįžo. Gruodžio 10. Irgi jau reportą užmečiau. Čiuktų bibi, blė. Dar du. Oh. Visi saitė. Trys žmonės saitė buvo pasirodo. Ok. Jasna. Ir toliau. Meet. Nice, man. Šitas tai tiesiog trolis yra šių reportinčių. 5-14, jo taktikos yra... Pačios durniausios, blogiausios, jok nesąmonės, skolina ir šneka. Na ir aš vėl lieku vienas. Nedamušiau gailą. Ir dar vieną šortę pasirodo. Okei. Vėl nėra klatšo, mes nelaimėm. Aha. O, kai būtų smagu, jeigu aš klatšinčiau kiekvieną raundą, Tipo, tai pateisinama. Tipo, ko tu skundies? Tiesiog klatšin kiekvieną raundą. This is normal. Normalu klatšin kiekvieną raundą. Tipo, kad keturi komandos nariai bybis išvertę smaukos. Tu tiesiog klatšini, prakaituoji visas. Tai yra level 4. Aukštesnis lygis. Pybidėjau. Man siokčių reikia nusiderankinti iki level 1 ir buvo geriausi turinio laikai, karočia. Vėl palikau 3 hitus. Davai. Clap your hands in the air, pohui vapšė. Ir sakau, problema ne tiek, kad vat, aš dabar numečiau reportą, tarkim, smurfam, priešininkam. Ne, aš ir saviem numečiau, čia yra miksas abiejų, čia visiškas kebabas. Su miksu.
tipo, feistas. Tipo, čia nėra, kad viena pusė ar kita, čia kažkas blogiečiai, geriečiai. Čia tiesiog visko tu gauni, nahui, per visur. Čia tiesiog žiauru jau.